Sunclash. Pirmas cover raundas. Važiuojam. Round number one. The cover. Cover raunde. Grupė turės atlikti jums gerai žinomą dainą savame stiliuje. Atliks abi dvi grupės, tada mes spręsime, kam tai pavyko geriau. Žinau, kad Rolas yra jiems paruošęs. Rolai, ką tu paruošęs? Paruošęs jiem ir tau, kad tu nustebtum irgi. Paklausom. GNG sindikatas pradeda. Dabar žinai, kur čia priskirtas, nuo ko pas tavęs saugo. Tai duona, mūsų duona, saugok mus, laimink kasdieną. Mūsų duona, kasdieną, laimink mus. Mes tikim kitais, tais, tais, savo dievais. Tie, kurie jų neprašyti, tie, kurie daro savo darbus. Jie žengia savo pirmą žingsnį, stok paklausyk, iškirsti. Respekčiuks. Nerealiai. Jo, negaliu patikėti, jeigu Svaras uždainavo, kas bus toliau. Jie. Yeah. Dabar Marijonui Mikutavičiui, prašau. Dabar aš visiems pasakysiu, kad samas kūrė baisus žodžius. Niekad jų negali įsiminti, nežinai, kaip viskas ten atrodo. Lendai mano geras dulkas, samas geras mano draugas. Aš bandau, gal jis man padės šiandien. Aš sakau. Tai duona, mūsų duona, saugok mus, saugok mes dieną. Tai duona, mūsų duona, saugok mus. Yeah,